grįžt virs namo iš po darbą, visas suprakaitavęs, tik tais ras į toletą duris daryt. A duris uždaryta žmona tenais atsisėdus tupi. Tas greičiau, greičiau daryk, duris apsišyksiu. Boba tokia, a tu man žieminius batelius nupirksi? Nupirksiu greičiau, duris tu daryk, tik tais greičiau. O tu man žieminę kepurę nupirksi? Nupirksiu, tu tik daryk, duris apsišyksiu, Jėzus Marija. O tu man kailinius nupirksi? Tu, blėt, suka. Ir su fufaike pavaikščiosi. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei juokingiausių anekdotų.